su pavasariu. Šiltai prisiminkime tuos, kurie to verti. Vasario 10 gražiausiųjų, kaip jau turbūt supratote. 10 vieta. Lietkabelio specializacija lyg kita, bet šį kartą turime reikalą su pakilimo takų tiesimu. O, koks užmestas dabar kamuolys Jogėlai. Labai gražu. Martino Mažeikos aikštės matymas taip pat vertas aplodismentų. 9 vieta. Kad jau krepšiniui taip patogu lyginti su statybomis, tai Gytis Radzevičius galėtų padirbėti konstruojant arba greičiau dekonstruojant viršutinius aukštus. Gytis Radzevičius dabar pučia Rakičevičiaus metimą. 8 vieta. Čia ir baigiam su statybinė metaforom. Arnas Butkevičius be jo plastiškumas ir elegancija. Koks sudėtingas ir taiklus Arno Butkevičiaus metimas. Arnas kyla kaip gandras į orą po krepšių ir čia labai sudėtingas metimas. 7 vieta. O čia jau tikras balius. Tik taip galima paaiškinti tokius perdavimus nuo lentos. Showtime ir Norbertas Giga. Grūda kamuolį iš viršaus, dabar jau pasismagino Utenos Juventus komanda. 6 vieta. Kad Riversas gali traukti komandą, jau įsitikinome, bet kad tokius gali traukti, pamatėme tik per citadelę Karaliaus Mindaugo taurę. Ai, kokia Dovio Bičkauskio klaida. Kaip numatė viską trim, ėjimai į priekį keisi Riversas. Štai ką reiškia patirtis. 5 vieta. Gabrielius Maldūnas lyg ir ekonomiką baigęs, bet čia šiek tiek apsiskaičiavo. O, kuo gynyboje atstovėja švariai? Nei pražangų, nei taškų. 4 vieta. Kol didysis Benas rekonstruojamas, kviečiame pažiūrėti į Šiaulių Beną. Joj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 
Vaitkaus kairė ranka. Trečioji vieta. Ir vėl dėjimai pagal matą. Adikas nepatikėjo, kad gali atakuoti krepšio. Čia matas jo gėlą. Sulaukė saldainiuko, grūdo kamuolį iš viršos. Antroji vieta. Grįžo žmogus iš rinktinės ir va tokie dalykai dedasi. Iš viršaus! Koks Gyčio Masiulio dėjimas! Pirmoji vieta. Jeigu kam nors kyla klausimų, argumentų laukiame privačia žinutė. Čia neįtikėtinas pasirodymas plakate atsidūrė Ryto komandos gynėjas